Labas. Na, šiandieną noriu papasakoti taip pat tokį nutikimą, kurį išgirdau iš savo mamos. Ji jį išgirdo iš savo mamos taip pat, o jos mama išgirdo irgi iš savo mamos arba tėčio. Čia jau labai buvo sena ir nepasakysiu to taip staigiai. O tas atsitikimas nutiko vėlai rudenį. Seniau man žmonės kuldavo. Eina pas vieną žmogų, pas trečią, per kaimynus eina ir pas visus būdavo susirenka talkininkai ir kūlė. Spragilais, varo, kiek suprantu. Nesu matęs, bet tai pasakoju, kad būdavo pas kaimyną, kaimynus pas kitą kaimyną, taip pas kiekvieną kur nueina, sakykime, pas mano prosenelį Podžiūną ateina visi, padaro, kas reikia. Nu ir talkininkai taip pat vaikšta iš namų į namus. Nu ir tada gerai, visiems gerai, visi kaimynai patenkinti. Rugiai ar ten kviečiai tie iškulti, kai jau ten kūla. Koks ten derlius buvo nuimtas. Vieno tokio kūlimo mano prosenelis, vardu Jurgis, ėjo namo, o netoli tekėjo toks upeliukas, Smardonė. Buvo jisas upeliukas, kaip tik upeliuko pavadinimas, sako kiaulės tirkždavas tam upeliukė. Na ir tas Smardonė tekėjo netoli tako jau, to kur ėjo mano tas prosenelis. Na ir tik girdi, ui kaip sunku. Kas čia dabar galvoja vaitoja, ar koks susirgis, ar kas? Nu, truputį nedrasu, nu, bet lazdą rankui turi, šakotą, žiūri, apsidairė, žiūri vienai vietoj, keliu per kelią skirsai, link tos Smardonės, kur tas upeliukas jau teka. Kažkas verčias, lyg kūlis, lyg gyvas daiktas, nu gyvas todėl, kad juda. Nu, kažkas tai verčias, kažkoks tai kūlis, o šlapia buvo, jau lietutis linojo netgi, tamsi, patamsi, nu kiek jis užmato, mato, kad kažkoks tai lyg apvalus, lyg neapvalus daiktas verčias, per daug negreitai jau, neskubėdamas, bet ir vis dėjoja, ui kaip sunku. Kas čia? Nu, baisu, bet reikia eit pažiūrėti. Nu, atsargiai bijodamas, eina artyn, eisiu, vis tiek įsitikinti reikia ir viskas. Nu, toks buvo, kad neįsitikinęs jau jisai, man reikia žinot, va, tiksliai, kas buvo ir viskas. Nu, lasda tai nuo šunų, aišku, nešiodavas apsigint. Seniau tų šunų palaidų būdavo visokių kaimuose. Nu, dabar irgi netrūksta, nesiginčiasi, bet, nu, seniau būdavo per kaimą gal kokie, gal kelis kaimus perėti, gal koks tolimas kaimynas. Nu, lazdą praverčia, šiaip drąsiau. Suspaudęs tą lazdą, eina arčiau, prieėjo, žiūri žmogus, visas purvinas, išsitepliuojas, lapuotas. Žvilgt, kas tu, žmogau, ką čia darai? Gi pakelia jis išgirdęs, kad jį, nu, sutvėrimas pakelė galvą, žiūri vietinis žydas, pažįstamas. Zierkelis ar Mierkelis ar Itslis, vardą nieks nebeatsimena, bet pažįstamas vietinis žydelis. Galbūt prekiaut vaikščiodavo pas juos, gal kokios silkės nešiodavo, nu, bet jį žinodavo. Žiūri, kaip durnus tą Podžiūną mano, nu, mano senelį, jam tai Podžiūnas. Žiūri. Sako, ką tu čia žmogu veiki, sako, tu jau ten vardai ten įsliau, ką tu veiki čia, kas tau ir dabar, ar apsirgai, ar negera, ar nepiktų dušę tave neš. Kai jau jį pradėjo kalbint, senelis, prosenelis, nu aš jį seneliu vadinu, tada jis sako, ui, atpažino matai ir jis jį, ir ta žydelis atpažino mano prosenelį. Tada jis sako, ui, Podžiūnai, būk žmogus, kreizok mani, Podžiūnai. Nežegnok, bet kreizok. Nu, senelis, a seniau žmonės nešiodavo ant kaklo škapleris. Škapleriai, nu, šventas toks medalionas, kaip pasakyti. Nusijėmė to škapleris, nu, matot, negerai žmogų prašo peržegnoti. Nu, peržegnojas, nusijėmė to škapleris, peržegnojo. Ta jau žydelė. Atsigavo, žinai, jisai toks,
po truputį atsistoja, bet dar nesavy, mato žmogus nesavy. Ui, Puodžiūnai, ui, ačiū tau, kad tu mane išgelbėjai, būk žmogus, iškart prašo, tik būk žmogus. Ui, būk tik žmogus, nesakyk, kad tu mane matėjai, vis tiek man nebus čia gyvenimo, vis tiek man kiti negalabės jau, tautiečiai, žydai. Nu, matomai ir nesakė tas senelis, tais laikais niekas ir neišgirdo iš jo lūpų, persakė tik saviem. Tas pasakojimas daėjo tik iki mūsų. O tas nutiko, ko gero, 18 amžiai, labai senai. Nu vat, o pasirodo, priešistorė tokia, kad buvo tą dieną, tą vakarą, naktį, Mikelinis. Mikelinį vadindavo žydų šventė. Per tą šventę visi žydai, pasakydavo, susirenka savo maldos namus. Viena iš jų tą vakarą, tą naktį turėdavo išnešti nelabojų dvasia, ar tai ten velnės. Nu, jie jau žinodavo geriau, kas ten išneš juos. Bet vienas turėdavo dingti. Ir dingdavo kiekvienais metais po vieną žmogų. Tam tikslai, kad žinotų, kad jau tas žmogus dingo, prie maldos tų savo namų žydai palikdavo kiekvienas batų porą savo. Ir basi, ar ten su kojiniu, nežinau, bet batus palikdavo. Eidavo melstis, iš durų palieka savo apo ir eina melstis pas save. O jau sako žydas, kai meldžiasi, tai tu jo nei kalbink, nei trukdyk, nei klausko, jis nei atsakys, nei girdės, taip susikaupė meldžiasi, kad girdė tik save, gal savo vidinį balsą ir viskas. Ir vat, po tokių vat, maldų jie ten pasimelsdavo ko gero, ir vienas, o kaip jį ten išneždavo, ar ten matydavo kas, kai jį išnešta, greičiausiai nematydavo, jeigu prašė, kad tik Puodžiūnai, ui, būk žmogus, nesakyk, vis tiek man bus nugalabęs jau kiti žydai tada. Nu, apie žydus taip kalba. Atleiskite į žydų tautybės žmogus, koksai klauso mane. Nu, bet pasakoja taip, kad būtent tai būdavo, kad būdavo jau ta žydų maldos namai, kad meldžiasi, ir kad vat, Mikelinės, kad žydų ta šventė būdavo, sakydavo, kad tokie Mikeliai, per tas Mikelis, vat, vieną turi išnešti. Nu, ir nešė tą žydelį. Nešė, vat, mano senelis ėjo. Tai gerai, kad ėjo ir jisai pamatė, kad jį verčia. Smardonės tiesiai pusin, tom. Tiesiai tos smardonės pusin. Taupė liukščių. Nu, būtų prigėręs. Gal ir negilusis buvo, bet tai ir pusę metrų užtenka žmogui prigerti, jeigu jis nesavy ar koks apsvaigęs, nu kažko tai. O ten buvo nesavy, nesavy, nes, nu, kaip, ui, kaip sunku, ui, kaip sunku, dėja žmogus. Tai va toks mano pasakojimas. Tiek šiandien norėjau papasakoti pats, bet, kaip visada, kas norit išgirsti originalią versiją, iš to žmogaus, iš tos moters, kuri man šitą perpasakojo ir papasakojo, prašom klausytis ir žiūrėti toliau. Ačiū, kad žiūrite ir klausote. A dabar papasakosiu apie Mikelinį. Taip pat apie to mamytės gimtinį, apie to pabrėžį tenai kažkur tas buvo žydų škala. Pažnyčinė škala, škala su nusitė. Masėt šitą mokyklą, bet žydų bažnyčių, nežinau, kaip jums taip pasivadinu. Nu ir būda Mikelinės didžiulą šventę pas žydus, Mikeliai. Ar Mikelis būtinai vieną turi iš žydų iš tarpą išnešti, velnis. Nu tai va, tai tam reikalui žydas saidami į bažnyčią. Visi tokie jau tenai pas jos tradicija, ar tikėjams toks, kad nusimauna. Nu, apavo, visi paliek po porą, nu, batus paliek už durų bažnyčio. Ir tad meldžiasi. A žydai taip meldžiasi, kad nors tu, jeigu į žydus meldžiasi, tai tu ją netrukdyk, nes jis vis tiek neatsisuks, neatsigrėš, neprakalbės su tavi. Nu ką, ir tada, reiškia, atsikėlė, jau pasimeldė, jie išeina naktį vėl iš tos bažnyčios, ir kuris jau neranda ką apsiauti, reiškia, tą. Tam blogai, to žydai jau išnešė, tas jau dengi žmogus, nebėra. Žydai neberanda tą žmogaus jau, tai reiškia išnešėsi velnis, tik atlykis ją apaus. Tai va, vieną kartą tokį neš, kur neš velnis, mano senelis,
mamytės tėtė sutika. Seniau eidavo iš kulimą, rūdienį, vėlai, jau kelias labai buvo šlaps, sako. Senelis mūsų gerti nemėgdavo, gal jis tik kokį gramą, tai ragavis gal ne, bet beveik blaivs. Visai blaivs, kai tik, nes jis tikrai negerdavo. Ainu visada nešiodavasi lazdą, pasitokį drūtą, žulinę lazdą būdavo. Na, ten už šunų apsiginti, taip žinai drąsiau. Ir iš kulimą ėjo tokia rūdienė naktį, buvo vėlai, kol pavalgė vakarienį, viską, gal tylėt, tiek, nu, jis sakė, baisi bjauri, tokį naktis buvo labai šlat, keliai pabjūri, ir netoli tą keliuką, tamsų buvo, kaip ir rūdienį, žinai, dalinoja, ir tas netoli tą keliuką buvo smardonės upelis, vadina smardonė, mars upeliuk, sako, keulas, pliurzidavo tą upelį, žodžiu. Sako, žiūri keliuk į smardonės pusį, nu tolą naktį, da kaip galime žiūrėti per atstumą, verčias toks likūlis, likūlis tamsas, juots kažkoks, verčias per galvą, ir vis, ui, kaip sunku, ui, kaip sunku. Ir vis, sako, vis artinė, sako, senelis, žiūri, kad vis artinė, artinė į to smardonį. Nu, senelis mūsų buvo gan drąsus, jam pasidarė taip nejauk, bet jis suimė toks smalsums pasižiūrėti, kas tik, kokas čia, jeigu kalba, gal koks girdas, gal koks susirgės, gal reikia pažiūrėti. Prieina artin, atverčia, kaip jis verčias pasižiūrėja, kiek pažina senelis žydo. Moiščia kažkoks, ne moiščia, nu, nebeatsimena, įcilis, moiščia, žodžia, pažįstam žydą. Nežinau, Vytlis ar, žodžiu, pavardys tik tokios keistos. Pažįstam žydus, vis verčiasi, vis, oi, pamatė man, oi, podžiūna, gelbėk man, gelbėk susimildams, kreizok, žmogą man, oi, kreizok man, labai sunku, atsistoja, sako, toks nešioks, netoks dreb, žiūri to podžiūno, ir vis prašo, kad kreizok man, žmogų nežegnok, bet kreizok, nu ką, pagalvoja, senelis žinojo, kam įkelė tie neš. O senelis visada, seni žmonės išvyko, seniau nešiodavo škatleris ant kaklo užsidėjai. Senelis nusimė to škatleris tuos ir pradėjo, nu, paržegnoja to paržegnoja to žydo. Sako, atsitėse toks, nu, pradėjo kalbėti, oi, podžiūna, tik būk žmogus. Ačiū, kad tu man išgelbėjo, tik būk žmogus, niekam nesakyk jau, kad jį nešė Mikelį, nes jam vis tiek gyvenimą nebėra, jį žydai patys nugalabys, jau to, kur nešu, tai žydai, jeigu jis išgelbėjo, vis tiek jam nebegyventi. O šitoks buvo. Tikiuosi, kad patiko ir mano pasakojimas, ir mano mamos pasakojimas. Iki kito sekančio pasakojimo.